Kieto kuro katilų gamintoje uždaroje akcinė bendrovė Strupova ir Ko 2001 metais sukūrė ir užpatentavo pirmąjį pasaulyje viršutinio degimo katilą Strupova. Nuo tada katilas yra nuolatos tobulinamas, pritaikomas naujos technologijos ir išradimai. Katilas gaminamas tik iš pačių geriausių ir patvariausių medžiagų. Strupova ir Ko naudojamos medžiagos yra kruopščiai atrenkamos ir patikrinamos, kad atitiktų ES standartus. Katilas pasižymi nenutrūkstančio degimo savybę. Malkomis gali degti iki 30 valandų, briketais iki 4 parų, o anglimis net iki 7 parų. Visi įmonėje pagaminti katilai atitinka ES standartus ir yra įvertinti CE sertifikatais. Katilai yra ilgaamžiai, tarnauja apie 15 metų. Taip pat pasižymi taupumu, tiek kūrenant maksimaliu režimu, tiek kūrenant lėtai. Kuras tinka įvairus – malkos, anglis, pjuvenų, durpių, briketai, granulės, medienos čipsai. Dėl katilo unikalios konstrukcijos jūs sutaupysite ne tik savo laiką, bet ir vietą katilinėje. Kieto kuro katilai Strupova yra populiarūs ne tik Lietuvoje, bet taip pat parduodami visoje Europoje, NVS šalyse, Pietų Korėjoje, Kanadoje ir daugumoje kitų šalių. Strupova – šiluma be rūpesčių. Daugiau informacijos rasite www.strupova.lt.